Jeigu taip be peripetijų, tiesiai šviesiai, aš atsidariau savo klubą ir tapau valstybės priešų numeris 1. Tai viskas. Varžybos baigėsi, praėjo, sudalyvavom, grįžom, sveiki, gyvi, galbūt nelabai laimingi, bet jeigu viskas nėra gerai, tai dar ne pabaiga. Tai ant to reisim, pasižiūrėjau, pasitikrinau, pažiūrėjau, kur šiai dienai esu. Tikrai nebuvo blogai, tai kaip ir žadėjau visiems, pakomentuosiu iš savo pusės, kaip man atrodė ta kova, kad nereikėtų dubliuotis, atsakinėti daugumai į klausimus, kaip tu, kaip sekasi, kaip kova, ką manai. Pirma pastraipa – pasiruošimas. Didžioji dalis pasiruošimo vyko Tailande. Kas liečia fizinę formą, tai kaip ir matėte, buvau ready, sportavau nuosekliai. Galbūt tas sportavimas Tailande tikrai turi pliusų, gal kažkiek yra ir minusų. Svoris buvo idealus, svėrimo dieną svoris buvo 64 kg ir 400 gramų, kas man leidžia manyti, jog drąsiai galėčiau leistis iki 65 kg. Per interviu Utmas minėjau 65, 106, 107 kg. Tai matau, kad svoris yra geras, galim daryti 65, gal net grįžčiau iki 63,5 kg svorį. Aišku, tai nėra labai populiari kategorija. Profesionalas turbūt populiaresnė yra 65 kg. Kovos eigoje ir daviau smūgių, ir gavau smūgių. Kūnas atlaiko, man yra 32 metai, matau, kad tam aukštam lygiai dar galiu kovoti. Viskas čia yra labai gerai. Pirmoji dalis buvo pasiruošimas, antroji dalis, ką mes su komanda supratom. Aš pralaimėjau kovą, taip, viskas čia gerai, sutinku. 3-0, ne, šitoje vietoje nesutinku. Kovos metu jaučiau kovą daugiau mažiau arti, visi raundai yra artimi. O jau žiūrint iš šono matosi, kad akivaizdžiai pirmą raundą laimėjau, antrą, trečią tikrai nelaimėjau, nebent imtume tą knockdowną. Neužfiksavo, tai neužfiksavo. Realybė tokia. Teisėjai nusprendė 3-0, taip ir palikim, čia jau teisėjai sprendžia, ne aš. Aš tik dalyvauju ir kovoju. Ir darau viską, ką galiu. Ką mes supratom su komanda, mano komanda šį kartą sudarė Alfredas, užklausėsi Karolina, fizinio rengimo treneris Gediminas Samutis, taip pat du geri artimi draugai, Karolis ir Rokas. Ką mes supratom, kad man reikia trenerio. Trenerio ne tokio, kuris tik atvažiuoja iš Vilniaus tam kartui subintuoja rankas ir sako, daryk tą ar aną, o trenerio, kuris tikslingai su manim dirbtų, galbūt kuris būtų tikrai dažniau negu kartą į savaitę su manimi, kuris mane jaustų, kuris žinotų, ką, kaip daryti ir kuris analizuotų kovą. Pačiam analizuoti kovą tai yra visai turbūt kitas dalykas. Pats tu nematai, tu matai viską kitaip, bet kai tau pasako treneris, kuris yra tavo autoritetas, tai tu tiesiog paliekit tai jam, išsijungi ir darai tai, ką tau liepia daryti. Man tikrai reikia komandos, prie kurios galėčiau prisijungti ir iš tiesų Alfredui ačiū. Panašu, kad esame arti prisijungimo vienos komandos ir tai tikrai nebus mano buvusi komanda. Atsakysiu iškart visiems klausimus, kodėl, nes manęs ten nepriima. Tai tiesiog aš pasidariau, jeigu taip, be peripetijų, tiesiai šviesiai, ne, aš atsidariau savo klubą ir tapau valstybės priešų numeris 1. Tai, taip yra, turbūt vis dar tie, ar nežinau, seni laikai nepabėgę, tai kaip ir kokie mano jausmai ir mintis, kad manęs nebepriima, tai, gaila, tikrai geras tandemas buvom, aš tiesiog dariau, ką sakė, 100% pasitikėjau, darbavomės ir mano akim treneris, mano buvęs treneris, top 3, taipogi mes esame ir prieš Andrių laimėję, Andrius komanda ne kartą laimėjęs su būtent savo trenerio pagalba. Tai sportas lygiai ir tas pats, aš nieko kažko daug nekeičiu, pasiruošiu fiziškai, darau savo, bet vėlgi treneris tave nukreipia, ką daryti kitaip. Tai komanda buvo gera, gaila, kad jinai iširo, bet kiekvienas turim gyventi savo gyvenimą. Praeitos salės taisyklės yra tokios, tu su mumis arba prieš mus, o kadangi aš turiu savo verslą, studiją, kaip pasakyti, klubą, tai matomai negaliu būti su, gaunasi tampu prieš. Tai gaila, bet tuo pačiu tikiuosi, kad šitie nesutarimai, apie kuriuos yra daug šnekama, aš esu, tariam čia su visais ir panašiai, tai iš tikrųjų yra iliuzija. Dauguma vis tiek klubų dar užsidaro, tikiuosi, kad netikiuosi, o
net nebijoju, kad anksčiau ir vėliau bus galima tikrai žmogui sportuoti ne vienam klube, o keliuose ir tikrai turėti tą savo trenerį, kuris yra tavo pagrindinis treneris, prie ko tu prisiriši, bet tiesiog įvairoviai reikia keisti kažką, keisti klubus, keisti laikus. Galbūt gyvenimas priverčia taip, tiesiog nebegali būti toks lankstus, nebegali eiti ten pat, turi eiti ir varijuoti, tai vėlgi yra aplinkybės. Tikiuosi, kad atsiras abipusis supratingumas, kaip aš įsivaizduoju, kaip turėtų būti, tai žiūrėkit, aš atsidarau verslą, nei aš ten kažką vogiu, klientus ar kažką tai čia pervilioju, ar ten siūlau kainas kažkas pigesnės, tai ne, aš darau savo, aš įvelku tai į kitą formą, kad tai yra kickboksas visiems. Neprofesionalam, tiesiog norint pasportuoti dėl savęs. Aš įsivaizduoju, kad realiai jeigu tu eini į maksimą, tai tu gali eiti ir į rimi. Tai jeigu aš atsidarau klubą ir aš noriu būti savo komandos dalimi, kuria buvau daugiau negu 10 metų, įsivaizduoju, kad aš ir galėčiau būti toje dalimi, bet matomai mano įsivaizdavimas nesutampa. Tai vėlgi, vadovas gali būti tik vienas. Tai jeigu tu nesi vadovas, tai kaip tu vadovą aiškinsi, ką daryti, tai aš negaliu aiškinti, aš tiesiog galiu susitaikyti. Tai gaila, bet teko susitaikyti ir viskas. Ir šiai dienai, kaip ir minėjau, antra dalis yra paieškos, galbūt prisijungimas prie komandos naujos. Klaipėdoj tikrai daug nėra sporto klubų. Vienos rankos pirštų išvardinčiau, kiek jų yra. Čia ne Vilnius, kuriame vienoje gatvėje yra galbūt 5 klubai skirtingi. Dabar tiesiog turiu pasirinkti, į kur eiti. Tai galbūt ir kitur nepriims, o gal ir priims. Tai čia vėlgi prasidės bendravimas. Tik žinau, kad kai vienas duris užsidaro, atsidaro kitos. O ir kelio atgal akivaizdu, kad nebėra. Tai va tiek. Po tos kovos labai pamatėm, ko trūko. Tai lygis geras, forma gera, pasiruošimas tikrai buvo geras, bet trūko taktinės dalies. Aš buvau tikrai labai apžaistas Spartos vyrų. Tai šiai dienai Andriaus Šipailos, pagrindinio trenerio, ir Vito Karoso. Nieko tokio. Viskas, kaip sakoma, dar laiko turiu, dar galiu 2-3 metus. Aš taipogi sakiau, tai ir organizatoriam dar man liko geri 3 metai. Jeigu viską darysiu teisingai, forma bus gera, o kaip sakant, aš sportuoju daug metų, iš šono neįdnu, neprisimenu, kada į tą miestą buvau išėjęs, tai šitoje vietoje tęstinumas tiesiog belieka. Reikia dar gerų kovų, galime kažkokį paraleliai turnyrą prasivesti, tai koks turėtų būti tolimesnis kelias, tai labai pirmas dalykas, džiaugiuosi, kad atėjo UTMA iš tą Lietuvą. Anksčiau buvo užstovėjęs toks formatas. Visi tai puikiai žino, King of Kings turnyras ir tikrai nesu jos prieš. Esu dalyvavęs su jais daug kur, daug metų pas juos dalyvavau, sportavau, daug buvo žadėta, daug buvo įgyvendinta, atitinkamai daug buvo ir neįgyvendinta. Bet tikrai jokio pykčio nelaikau. Vėlgi atsiranda daugiau organizacijų ir visos organizacijos ateinančios naujos verčia kitas pasitempti. Tai va šitoje vietoje manau, kad viena atėjo, kita pasitemps ir galbūt vėl turėsim kažkokią didžiulę konkurenciją. Tai ką aš matau, kaip aš matau toliau savo visą tą kelią, tai tikrai galima UTMOje kovoti, yra daug gerų lietuvių, labai man tinka formatas, dabar neprisimenu ar dėkoju, ne, tai didžiulis ačiū UTMOje, iš tikrųjų, kad priėmė, pakvietė, pasiūlė, sudalyvavau, dabar jau padariau, ką galėjau, parodžiau, kad kovoti galiu, jau jie, manau, planuos, ar mane kviesti, ar nekviesti, ar pralaimėjau ir nebereikalingas, ar pralaimėjau, parodžiau gerą kovą ir vėl reikalingas, galbūt jie mato kažkokį tai, kaip sakant, kažkokį man varžovą gal jie turi, gal mato, kaip jie čia galėtų mane pozicionuoti, galbūt tuose Rising turnyruose, kur dabar eina nauja serija, ar tai būtų Šiauliai, ar Panevėžys, ar ten Alytus, nežinau, kur jie dar juos darys, ar galbūt pagrindinė kortelė Kaune. O mano ką, aš toliau bandysiu keliauti ir tą patį užsienį dalyvauti, tai pasiūlymų yra, o laikas parodys, ar viskas realizuojas ar ne. Tai šitoje pusėje, šitoje vietoje būtų tiek. Kas dar? Didžiulė padėka turbūt visiems, kas buvot, visiems fanam, kiek gavau atsiliepimų. Tai, sakė, tokio palaikymo Klaipėdoje turėjau tik aš. Dar sakė, Naglis tikrai irgi visiems patiko, bet man irgi Naglis patiko, labai gera kova, labai viskas gerai sudėliota. Su šou elementais, su Žilvinu išėjo į ringą, su gyva daina, tikrai buvo smagu. Dominiko kova tikrai irgi buvo okei, aš žinau baigti, žinau, kad tai bus. Tuo ir tikėjausi, tai jis tikrai padarė taip, kaip ir turėjo padaryti. Čia pasakė ir padarė, šaunuolis. Taip pat ačiū visiems klasiokam, draugam, pažįstamiem, pusbroliam, giminėm ir panašiai. Visiems tiem, kas žiūrėjo per savo televizoriaus ekranus ir heiteriam, tiktokeriam, galbūt instagrameriam. Iš tikrųjų, per šitą pasirašymą buvo daug visko. Mano planai, turbūt profilis peraugo į tą tikrą, kabutėse, influencerio statusą. Kiek matau, šiai dienai pasiekimumas yra 500 000
kaip man tokiam savo 2000 followerių turinčiam kovotojui, tai yra tikrai nemaži skaičiai. Ir taipogi, didžiausias ačiū eina žmogui, kuris dreba šalia, nemiega, vis laik šalia būdi, verkia, bijo labiau negu aš. Meilė, tu žinai, kad tau didžiausias ačiū. Jinai stresuoja, panikuoja, ten pergyvena 100 kartų labiau negu aš. Man tai yra eilinis pasivaikščiojimas. Jei tai yra neeilinis pasivaikščiojimas, pas mane tų kovų koks 100 buvę. Gal daugiau. Jau nebeskaičiuoju, ten prisimenu. Kažkada 20 kelias nebuvo, dar susekdavau, po to jau nebeskaičiuoju. Tai jei tai yra kiek. Tai čia mano kova, su kuria jinai buvo kartu visą tą etapą. Žmogui dar yra nežmoniškas stresas. Gera žinia yra ta, kad daug tų tikrai neliko sąskaitoj. Rezerve 3 metai, tai čia jau kiek spėsim, tiek spėsim. Tai, na ir pabaigai turbūt didžiulis ačiū visiems rėmėjams. Tai USA Auto LT, Eko Clean Lietuva, Hebrai Atsipūtę, kurie visada šalia. Visais atvejais mes dar turim nukeliauti bei Hebrą į sportą, dar kažkur nuvarysim. Salsa Duo, Gaisrinė, Resto baras ir Altitudo žmonėms. Šį monologą baigiau, kaip ir minėjau, tikiuosi jums patiko, tikiuosi gavote tą emociją, kurią aš gaunu, kai žiūriu kovas, kai dalyvauju yra truputį kitaip. Tai dar ne pabaiga, keliaujame toliau. Mes. Ne, viskas bėgia, ate, reikia.